Futbolo lažybos. Olibet. Sveiki futbolo gerbėjai, kaip ir kiekvieną šeštadienį su jumis sveikinasi laida Vieni vartai. Prabėgo dar viena futbolo savaitė, artėja kita ir laidoje Vieni vartai kartu su Tautvydu Vencevičiumi. Ir Ervinu Kutkausku, šiandien pasikalbėsime apie Sūduvos rungtynę su Glasgow Celticu. Esam per 90 minučių nuo patekimo į UEFA Europos lygos grupių varžybas, aišku, to labai tikimės. Plačiau aptarsime Italijos čempionatą, kuris jau prasidėjo, ko ten tikėtis ir ko laukti. Taip pat jūsų laidos pabaigoje laukia prizai. Ketvirtadienio vakarą Lietuvoje įvyko tai, ko na, tikrai visi futbolo gerbėjai laukė. Prieš tai buvo Sevilla, dabar atvyko kitas na, tikrai galingas ir puikiai Europoje žinomas klubas Glasgow Celticas. Vienas vienas rezultatas rungtynėse tarp Sūduvos ir Celtico. Ir na, skirtingos turbūt emocijos, iš esmės rezultatas kaip ir pozityvus, atrodo viskas yra neblogai, sužaista su tikrai stipriu varžovu. Bet jeigu kalbėtume taip na, ne emocijomis, o na, šaltų proto vadovautumėmės, tai į kitą etapą išėjom. Po tokio rezultato namuose sužaidus yra na, sunkoka, nes tu turi jau išvykoje demonstruoti tokį šiokį tokį aktyvumą, nes na, 0-0 galų gale, na, aišku, tokio rezultato turbūt škotai nesitikė, bet 0-0 net ir tas rezultatas Sūduvos netenkina. Tautvydai, žinau, kad buvai pats stadione, kokie įspūdžiai karščiausiai iš ten. Pirmiausia, tai reikia pasidžiaugti, kad tikrai vėl futbolo šventė Vilniuje matėme Sevilla, dabar Glasgow Celtic, kas jau ne pirmą kartą vieši Lietuvoje, šį kartą pačioje Marijampolėje, praeitą kartą teko žaisti Kaune, tam stadione, kur žaisdavo tiek Škotijos rinktinė atvykus, tiek Glasgow Celticas, tiek Glasgow Rangers. Škotų žurnalistai netgi klausdavo, sako, ką jūs Lietuvoje tik vieną stadioną turit. Na taip, su stadionais mes turim problemų. Na iš tikrųjų didžiulė šventė, daug žiūrovų, beveik pilnas stadionas. Aišku, žiūrovom dar kartą noriu priminti, jeigu Europoje nesilankote, kur dideli stadionai, atvykite anksčiau į rungtynes, atvykite, nes nematysite įvarčių. Tai buvo ir Vilniuje su Sevilla, tai buvo ir Marijampolė su Celticu. Aišku, tikrai, čia ne vien žiūrovų problema, matome, kad tie stadionai nėra kartais pritaikyti priimti tokį žmonių kiekį. Ir matome, kad na, tiesiog į tą stadioną net ir norint prieš valandą, kai kurie atvyksta, patenka vos prieš porą minučių, bet taip, be abejo, suprasdami tas problemas. Kai du įėjimai tik tai stadione yra, tai aišku, nieko kito ir neverta tikėtis, nes nepratė ir organizatoriai, kad tiek žiūrovų rinktųsi į stadioną, yra daug problemų, tai atvykite anksčiau. Pateksime į grupės ir įprasime. Tikiuosi. Tai tikrai graži šventė, įdomi šventė. Aišku, jį prasidėjo prastom nuotaikom Marijampolės Sūduvai, nes jau sužaidus vos dvi minutės iš karto praleistas įvartis, bet kas nudžiugino, kad jie nesustojo. Ir ne, pas mus lietuviam kartais tai būna atsitinka, kad jeigu tu praleidi įvartį iš karto psichologiškai sunku, nuleidi galvą, ai, nu tai dabar jau čia mum primuš, subombarduos ir taip toliau. Ne, čia to nebuvo. Ir pirma tokia ataka, geras perdavimas ir puikiai jo Ovidijus Verbickas atsidingė, išbėgo prie tolimo virsto, įkirto, aplenkė visus, tie gynėjus aplenkė, na ir ten matau ir vartininko klaidą, patyręs Gordonas bėgo kamulį taip gaudyti, ten ne taip gaudyti, ten taip reikėjo gaudyti, bet čia jau jų bėdos, apie škotų bėdas nekalbėkime, pasidžiaukime už Sūduvą, kuri išlygino rezultatą ir tikrai nesustojo, tikrai toliau patikimai gynėsi, aišku, reikia pamėti. Abu įvarčiai, sakyčiau, buvo po klaidų ir mūsų gynėjas nesužaidė labai gerai, na, mūsų nes jau Andrius Verliuga Lietuvoje jau galima sakyti lietuvis, jau beveik pusiau irgi. Ir man tas dažnai iš tikro kliūna į akis, kad ne tik Lietuvoje, bet galbūt, sakykime, taip šiek tiek žemesnio lygio futbole, gynėjai kraštiniai labai dažnai mėgsta, na, taip vadinama, šokti prieš kamuolį, bandyti jį atimti, bet reikia turbūt tiesiog labiau žaisti, na, sakykime, labiau pragmatiškiau, galbūt tas perdamas į baudos aikštelę, kai tu spausi atakuojantį žaidėją ir jisai perdavė, nes, na, ne visada suras tikrai adresato, o kai tu jau čia prašoki, leidi žaidėjui ateiti į baudos aikštelę, pakelti galvą, pažiūrėti perduoti kamuolį, na tada jau kaina didžiulė tos klaidos. Turėjo laiko įvertinti situaciją, na ir matom, individualus meistriškumas, na, neprilygstam. Mes jiem neprilygstam, aišku, Celticas su tokiu biudžetu jie renkasi tuos žaidėjus ten iki 7, 8, iki 10 milijonų, jie gali pasirinkti tokius žaidėjus, kurie tikrai aukštesnės klasės yra negu Marijampolės Sūduva, na bet
tikrai kovojo, kuo kova, tai mes nenusileidom ir tikrai geros rungtynės, aišku, lydėjo ir sėkmė ir kardumas lydėjo. Na, tai kardumas tas, puikiai žaidė. Tas vartininkas, kuris atrodo, nėra toks būtent labai techniškas, kažkoks įspūdingas, nei aukštas atrodo, tie duomenys, na, eilinio vartininko, bet kaip ir kalbėjom, kad kartais sėkmė ir jį lydi iš tikrųjų to vadinamo, kai futbolininkai mėgstas į farto turi žmogus, nes dvi tokias progas jisai sugadino škotams, kad iš tikrųjų, jeigu būtų įmušti tie įvarčiai pirmame kelinyje, na neaišku, kaip toliau būtų buvę. Ir labai skirtingi keliniai. Pirmajame kelinyje, tai atrodo, šiek tiek Sūduva tokia įsigandusi buvo, na, suprantama, aišku, tas etapas, vėl play-offai, supranti, kad per žingsnį esi prie tikrai istorinio pasiekimo ir vėl, na, žinai, koks yra varžovas, bet man atrodo, kad šiek tiek per daug tokių kreditų davė Celticui. Na, Celticas vis tiek tai nėra Barcelona, tai nėra Madrido Realas ar Manchester City ar kažkas tai tokio. Celtico žaidėjai taip yra geresni individualiai, bet jie vėlgi tai nėra tie žaidėjai, kurie, na, sakykime, kiek ant rankų pirštų turbūt galima suskaičiuoti, arba netgi vieną ar du turbūt tokius rimtesnius žaidėjus Celticas turi, kurie labai gerai žaidžia vienas prieš vieną. Visi kiti jie taip atlieka savo pareigas gerai, bet tai nėra žaidėjai na to lygio, kur gali paimti vienas apvesti tris žaidėjus. Ir turbūt tiesiog reikėjo galbūt nebijoti ir tą mes antrajame kelinėje pamatėme, kad kai įvyko šiek tiek tokie perstatymai ir komanda drąsiau žaidė, tai surado ir daug skilių Celtico gynyboje, nes ta gynyba Celtico visa škotų spauda pastaruoju metu labai labai linksniuoja ir tai tikrai nėra ta gynyba, kurios neįmanoma pramušti. Na, tikrai škotai turi problemų ir matėm ir gaila, kad nepavyko išnaudotų dviejų progų. Čia vėlgi vartininkas jau škotų labai įspūdingai sužaidė ir dvi progas tikrai atrėmė du pavojingus smūgius. Jeigu būtų du vienas, jau gali škotai galvoti, kaip atsilaikyti tas 90 minučių. Tai tikrai Sūduva parodė, kad moka atakuoti ir ne tik standartinės padėtys. Ką mes matome jau ne pirmą sezoną, kai atėjo treneris Šebūrnas, kad jį pagrindė statoma žaidimas puolime po standartinių situacijų. Matom, šį sezoną daugiau įveda ir kitokio žaidimo ir tai paįvairina tą žaidimą. Ir buvo tokie nugastavimai, kad po praėjusio etapo su Latvijos, kai namuose buvo, na, švelniai tariant, neįspūdingos rungtynės, kad Sūduva lygtais duobėje, lygtais kažkas atsitikė, kad jau nebežaidžia taip. Čia pamatėm tikrai gerą žaidimą, kuris, na, palieka vilčių. Aišku, širdį labai norisi ir tikiesi, kad, na, gal pavyks, gal vėl po kokio nors kampinio pabudos smūgio Sūduva įmuš, atsilaikys ir dar. Bet, na, protas sako taip, Celticas stipresnis, Celticas geresnis, bet toks yra futbolas, jeigu pasiseks, ką gali žinot? Man šiek tiek gaila, kad Sūduva, na taip, dėl tų traumų taip smarkiai subirėjo, Tadičius, na, netraumotas, bet išvyko dėl kitų aplinkybių, Laukžemis tas pats irgi išvyko ir prisidėjo tos nelemtos traumos, kur tikrai ir Kerla labai svarbus gynėjas, ir, na, tikrai daugiau žaidėjų, kurie yra traumuoti, ir atrodo, jeigu Sūduva būtų ta tokia Sūduva, kurią mes galbūt įsivaizdavome, na, sezonų jau įsibėgėjus, ir tas pats Acevedo, jeigu ne jo, kur ten užklasiniai kažkokie žaidimai ir nepasilinksminimo, o daugiau. Na, buvo daug vilčių dedama. Galvom, kad jis bus vienas iš ryškiausių. Ir pradžioje atvykęs į Marijampolį labai tą pateisino, tikrai žaidė visiškai kitokį lygį, sakykime, futbolą ir tokie ramų žaidėjai, kurie aikštės viduryje tokie nestandartiniai. Kurie, taip, jie labai svarbus ir jau bent vienas ar du tokie žaidėjai, Sūduvai, jie visai kitaip galėtų žiūrėtis ir visa komanda. Tai man atrodo, kad, na, jeigu visa ta paėmų Sūduva, kuri buvo galbūt prieš, na, 2-3 mėnesius, tai manyčiau, kad Celticui dar būtų sunkesnė užduotis. Dabar žiūrint į tas rungtynes Škotijoje, na, be abejo, mes suprantame, kad turbūt stadionas bus, jeigu nepilnas, tai bent jau apipilnis, nes, na, škotai dažniausiai pasižymi tuo, kad jie taip, jie daug purvo išlėja ant savo komandos, bet jau kai reikia, jie ir palaiko. Ir palaiko. Taip, taip. Vis tiek, nes reikia laimėti irgi 0-0, manau, tikrai ne tas rezultatas, kurios sieks Celticas namuose prie tiek žiūrovų. Tikrai ne. Ir manyčiau, kad, na, nors ir Celticas, sakykime, yra tikrai ta komanda, kuri pastaruoju metu turi nemažai problemų, apie jos problemas daug kalbama, ir apie Rodgersą daug kalbama, na, čia yra ir šiemet jau žinome, kad ir Rangersai jau yra per vieną irgi žingsnelį ir Europos grupių etapą, ir taip pat, jeigu pažiūrėtume per pastarąsias 14 rungtynių, Celticas Europoje laimėjo tik vieneris. Na, tai tas turbūt kalba daug, kad, na, taip, Sūduvai, kaip ir jau minėjome, šansų lyg ir nedaug, bet jų yra. Taip, be abejo, yra ir tikėsime iki galo. Ar dar kas džiugina, kad Sūduvoje žaidžia lietuvių. Tikrai nemažai lietuvių futbolininkų, kurie nenublanksta prieš tuos susiniečius legionierius. Matom, kiti klubai daugiau legionierių leidžia. Na ir Verbickas tikrai ne tik įvartį įmušė, bet manau, kad vienas geriausių buvo aikštėje. Tikrai labai geras sezonas šiam futbolininkui, kuris dabar nuolatos kviečiamas į Lietuvos rinktinę ir ten žaidžia ir artėja ir tautų lygos rungtynės. Tai tikrai manau, kad įgaus Sūduvos žaidėjai, žaidžiantys lietuviai, patirties tos tarptautinės, kuri labai praversi rinktinį. Ir dar kas patiko, Algis Jankauskas, na, išgyvena nesdau antrą, trečią jaunystę. Kaip Maldinis. Tikrai, jie dabar, kai žaidžia 5 gynėjais, jam reikia mažiau judėti, jis jau užsiima puikią poziciją ir
tikrai valėsi kaip, panašiai kaip Paulo Maldini. Tai linkim ir Algiui ištraukti iki 41 metų dar ir džiugint mus visus savo žaidimu. Na, o Sūduvai be abejo linkime sėkmės, kas būsite netoli Glasgo, važiuokit į stadionus, palaikykite lietuvius, na, galbūt sulauksim ir to stebuklo. Futbolo lažybos. Olibet. Praėjusiai laidoje jums žadėjome, kad šioje laidoje daugiau aptarsime apie Italijos čempionatą, kuriame vienas turas jau įvyko. Šį savaitgalį taip pat laukia nemažai mačų ir, aišku, na, pagrindinė kalba čia vėl nukrypsta prie Cristiano Ronaldo, kuris papildė Juventusą, kuris jau 7 metus iš eilės niekam netiduoda trofėjus. Paskutinį kartą dar 2011-aisiais laimėjo Milanas. Toliau, na, tikra Juves era ir atrodo, kad dar su Cristiano Ronaldo... Ir man atrodo prasitęsti. Jie turėtų tęstis, taip? Na, iš tikrųjų... Nematau konkurentų kovoje dėl titulo, aišku, visi prie starto linijos visi lygus, visi vienoje pozicijoje, bet žiūrint komplektaciją, žiūrint tai, kokį žaidėją ten žaidžia, sunku įsivaizduoti, kad kažkas galėtų įkasti Juventusui, aišku, praėjusį sezoną Napolis lipo ant kulnų, skyrė tik tai keli taškeliai, bet šį sezoną dar pasistiprino ir tai buvo gera sudėtis, na, ką jie prarado tai legendą, emblemą, istorija. Viską. Gianluigi Buffoną, kuris perėjo į Paris Saint-Germainą, matyt, nesitikėdamas su Juventusu laimėjo čempionų lygos, kad trūksta jo trofėjų. Nesuskambino su Cristiano. Jo, matyt, taip ir įvyko. Na ir aišku, sukrėtė visą rinką Cristiano Ronaldo perėjimas į Juventusą. Aš pripažinsiu, kad kai pasirodė gandai apie tai, kad jisai gali išeiti į Juventusą pradžioje, aišku, gandai. Pradžioje nieks netikėjo. Tikrai kažkaip nesitikėjo, bet tai įvyko ir tikrai dabar Italijos čempionatas, manau, tampa patrauklesnis vien dėl šito žaidėjo perėjimo, nes jis toks yra. Jį labai myli vieni, kiti labai jo nekenčia, nemėgsta. Bet nepalieka abejingų. Bet jis nepalieka abejingų. Ir tu nori, nenori, dabar žiūrėsi seriją A. Tai ir tikrai, na, Juventusas, manau, kad visą galvą aukštesnis ir matom, kad sustiprino ir gynybą, tas pas Leonardo Bonucci iš Milano. Bonucci sugrįžo, bus paklydėlis, neaišku, kaip jiems seksis su fanais, nes atsimenu, praeitais metais jis įmušė įvartį į Juventuso vartus, labai džiaugėsi, rodė į ženklelį Milano, čia dar bus daug klaustukų. Turės atsiprašyti, tai iš tikrųjų gynyba, manau, kad tikrai gerai subalansuota, na, kai žiūri jų sudėtį, tai net galvoju, kad treneriui yra sunku pasirinkti, ką leisti aištai, skyrus, aišku, gal Vojcika Čensnį, lenkų vartininką, kuris dabar po Buffono pagaliau išmušė jo valandą ir sustiprino ir už 40 milijonų ir Douglas Costa Brazilas perės iš Miuncheno Bayerno. Tai buvo išnuomotas, dabar jau pilnateisių Juventus nariu tapo, taip pat Joao Cancelo atkeliavo, kur irgi užkamšys tam tikras skiles ir iš praradimų dar galima paminėti Gonzalo Higuainą, bet vėl, kai atvyksta Cristiano Ronaldo, tai didžiulis manau, klausimas, kam reikia. Manau, kad šie perėjimai buvo susiję. Taip. Ir vėl mes kalbame, kaip ir tu sakei, prie starto linijos viskas atrodo lyg ir vienodai, ir mes pažiūrėkime, tarkim, į Interą pasipildė ir Nainggolano, ir Baldė atvyko, ir daugiau žaidėjų, ir Šimi Viršalko, ir atrodo, tų žaidėjų tikrai yra nemažai, ir tie patys, na, puikiai čempionate pasirodė Brozovičius, Perisičius, yra kruatų, dabar jau daugiau dar tų kruatų bus, na, ir atrodo, tikrai komanda subrendusi lyg ir jau pergalėms, žiūrint į sudėtį, jį atrodo tikrai galingai, ir tos pats polėjas į kardį muša kiekvieną sezoną, bet vėl, pirmasis turas ir pralaimėjimas nuo Sasulo, nuo tikrai labiau kuklaus klubo, 1-0. Ir vėl jau tu atsilieki trimis taškais. Na, bet Interas jau ne pirmą sezoną ir ne dešimtą sezoną, jie barsto labai dažnai taškus su vidutiniokais, su tais žemesnėje turnyrinės lentelės apačioje esančiais varžovais, kur atrodo, na, kaip ir gerai žaidžia ir gerai sukomplektuota komanda, bet jie kažko jam trūksta iki to paskutinio žingsnio ir, pavyzdžiui, tas pats Napolis, man atrodo, kad jisai netgi labiau konkuruos su Juventusu dėl čempionų titulo, negu Interas, aišku, pasikeitė treneriai. Sarė šėjo į Angliją, taip. Į Chelsea. Kartu išsivežė Džordžinio dar. Žinom, taip, vienas iš lyderių. Čia vieninteliai praradimai. Vieninteliai, taip, ir, bet atėjo Carlo Ancelotti. Tai, po 10 metų sugrįžta į Italiją. Dar neaišku, kuris tas treneris geresnis, ar Sarė ar Ancelotti, tas pas, kur irgi dirbo Chelsea ir patirtis milžiniška pas Ancelotti. Tai yra tokie klubai kaip Realas, na, ne kiekvienas treniruoja Müncheno Bayern, taip. Ir toliau gali vardinti ir vardinti. Ir svarbiausia, kad Napoli yra nemažai žaidėjų tokių jaunų, kurie praeitą sezoną jau po truputį pasistebė ir kurie šį sezoną dar gali dar daugiau duoti ir galbūt užkamšyti ir to paties Jorginio išvykusio skylę. Ir, na, tikrai atrodo, kad Napolyje dabar yra toks neblogas derinys, jau yra ir tų patyrusių
žaidusių, Hamšikas ir Insignė, ir Mertensas puikų sezoną praėjusį sužaidė, tikrai yra žaidėjų ir polime, ir saugų linija, ir gynyboje yra tikrų lyderių, ir manyčiau, kad Napolis gali mesti iššūkį ir galbūt tapti vėl tokiu rimtesniu barjeru. Žiūrint į kitas komandas, vėl, sakykime, Roma. Na, turbūt, man Roma, taip. Aš galvoju, kad Roma tikrai, Roma ir Napolis bus tie didžiausi varžovai Juventusui. Pardavė du žaidėjus, Nengolaną ir Alisoną, tai pasipildė beveik 100 milijonų eurų už du žaidėjus. Ir jie ir paišlaidavo iš tikrųjų ir pastorė iš Paris Saint-Germain. Už 25 milijonus pasiėmė, tai tikrai daug mažiau negu jis kažkada anksčiau kainavo, nes na, Paryžiui jis ne visą laiką rasdavo savo vietą, tai manau, kad Italijoje jisai pastorė, na, vėl sužibės, kaip žibėjo prieš išvykdamas į Paris Saint-Germain. Būtent ir išvyko iš Italijos ir tikrai Enzonzi tas pats atvyko į Nengolano, galima sakyti, vietą kažkuria prasme. Paskutiniu momentu iš Sevilijos tikrai irgi 26 milijonų. Bet ar gaila, kad Barcelona pavogė Malkomą, nes būtų tikrai šis žaidėjas atrodo labai tikęs Romos klubui ir man atrodo, na, kad tikrai čia tokia vagystė įvyko nelabai galbūt graži, daug kas dar iki šiol juokauja, kad na, toks savotiškas šuo buvo Roma, kuris užvedė talentą, o jo šeimininkas Barcelona pavogė. Na, ir pridėkim tuos lyderius, kuriuos įsaugo Roma, tai tas pats Edinas Džeko, kuris išplėšė pergalę puikius smūgių rungtynių pabaigoje, tas pats Kolarovas, kurį netrukus ir Lietuvoje pamatysime. Tikrai yra ir dar kas labai įdomu, Romoje bus įdomu stebėti legendinio, pavadinkim, tai Patriko Kliurto sūnų, kuris taip pat perėjo iš Amsterdamo Ajaxo už 17 milijonų, na ir visi jam piešia labai gražią ateitį. Ir čia sakyčiau, kad Roma apsipirko labai labai pigiai, 17 milijonų už tokį žaidėją, na yra tikrai, sakyčiau, puikus tiesiog pirkinys, atėjai į turgų pamatyti tokią kainą, grebėjai ir bėgai kol greičiau. Matysim, jaunas žaidėjas, pažiūrėsim, kaip jam seksis pritapti svetimoje šalyje, žinom, kad olandai, belgai ne visada gerai įsivažiuoja užsienyje, bet tikrai bus įdomu stebėti į Italijos čempionate. Na ir dar kalbant apie Italiją, mes mėgstam kalbėti apie tuos pačius pinigus, jau visur jau juos aptarėme ir italai šiemet išleido tikrai daug rekordinį, galima sakyti, sumą. Daugiau nei milijardą, milijardą ir 150 milijonų, jeigu skaičiuotume, lygintume su praėjusiu sezonu, tai daugiau nei 200 milijonų išaugo italų, na, sakykime, piniginės storis, tai tikrai yra nemažai. Aišku, 250 milijonų daugiausiai išleido Juventusas ir vėl čia parodo, kad jisai dvigubai lenkia kitus klubus ir čia parodo, nors ir kad jisai jau čempionų kasmet tampa, bet vis tiek stiprinasi, manau, kad jau dabar jų radarė ir čempionų lyga. Taip, jau be abejo, Cristiano Ronaldo atvyksta tik tai dėl aukščiausių tikslų. Na ir dar į Serie A sugrįžo Empoli, Parma ir Flosinonės klubas, tai yra Romos vienas iš tokių priemiesčių klubų, galbūt toks kuklesnis, bet man labai džiugu, kad Parma pagaliau sugrįžta, nes na, aš atsimenu Parma tą tokią 90-ųjų. Fonas, Turanas, Veronas, na tikrai buvo fantastiška ta tokia, sakykime, jų žaidėjų grupė, kuri Europoje puikiai žaidė, aprangas gražias, na tikrai, man Parma tokia simpatiška komanda, aš džiaugiuosi, kad jie grįžo ir tikiuosi, kad išliks. Na ir dar vienas įdomus faktas, kad iš Italijos visų klubų tik tai trenerių, tik vienas yra užsienietis. Visi italai tokios garsios pavardės kaip Ancelotti, Spalletti, Allegri, visi dirba savo tėvinėje ir vienintelė Udinezė turi trenerį iš Ispanijos, visi kiti italai, o jeigu sulygintum su Anglijos Premier lyga, tai ten tik keturi treneriai treniruoja, anglai treniruoja Anglijos klubus, na ten iš tų garsų pavardžių tik Roy Hodgsoną, ko gero galima paminėti. Ir tai, kuris jau po truputį žengia link pensijos, turbūt. A, jeigu kalbėtume apie šios savaitės mačius, tai turbūt labiausiai reikėtų akcentuoti Juventus, Lacijoje ir Napolio ir Milano. Dvikovas, sakyčiau, čia tokios kovos, kurias privaloma pasižiūrėti. Tikrai, jau antras turas duoda mums tikrai gerą dovaną. Juventus Lacija tikrai bus įdomu pasižiūrėti, kaip jie atrodo. Aišku, tas pats Milanas ne per daugiausiai stiprinosi, ne per daugiausiai kažko išlaidavo. Matom, kad jau po Berlusconio eros jie neišlaidauja. Na, matysim, kaip Gennaro Gattuso seksis žaisti ir bus geras išbandymas jau antrame ture. Ir Roma Atalanta taip pat, manau, kad bus irgi įdomu pasižiūrėti. Įdomu, tikrai. Futbolo lažybos. Olibet.
Šį savaitgalį jau prasidėjo ir Vokietijos Bundesliga, kuri taip pat sulaukė nemažai lietuvių dėmesio. Žinau, kad mėgsta šią lygą lietuvių ir apie ją mes pakalbėsime daugiau jau kitą savaitę, kaip ir kiekvieną savaitę skiriame vienai lygiai daugiau dėmesio. Bet... Pažiūrėsim, panalizuosim, tada pašnekėsim. Taip, ir bus šiek tiek aiškiau. Na, aišku, ten yra vienas labai rimtas konkurentas, kur turbūt kartais sakoma, kad tiesiog žaidžiama dėl antros vietos toje lygoje. Čia apie Frankfurto Eintrachtą kalbėjo. Na, jie laimėjo taurę praėjusiais metais, nėra blogai irgi, bet pažiūrėsime, kaip Vokietijai seksis, aptarsime tai kitoje laidoje. O dabar, na, turbūt keliaukime į Angliją, mūsų taip pat turbūt tokia populiariausia lyga, labiausiai visų mėgstama lietuvių lyga ir daugiausiai rodoma į galų gale per televizorius ekranus. Man atrodo, ne tik lietuvių, man atrodo, tikrai Europoje yra populiariausia ir manau visam pasaulyje populiariausia tiek pati lyga, tiek patys klubai, jie išpopuliarinti ir na, su jais gali varžytis tik tai, žinau, Realas, Barcelona ir Müncheno Bayern. Na, turbūt taip. Ir čia, turbūt, jeigu jau reikėtų išskirti vieną mačą, tai jis būtų Manchester United prieš Tottenham. Turbūt sutiksi, kad čia yra ta tokia šešeto dvikova, jinai visada labiausiai duomina. Šešeto, bet iš šitų dviejų ne kiekvienas į šešetą patenka. Mato Manchester United su klubo praėjusiame ture, su klubo tikrai netikėtai. Ir ten žiežirbuoja toliau, turint tokį trenerį tikrai neliūdna spaudos konferencijose, neliūdna per interviu. Ir vienas žurnalistė, kaip paklausė jo, kad sako tikriausia, tarpusavio žaidėjų santykiai nelabai. Nu, sakė, taip, jau, jeigu jūs čia iš tribūnų matot, kaip santykiai aikštėje, sakė, jūs labai gera specialistė, tai matom, kad tikrai nėra jam labai linksma toje kėdėje. Ir... Mourinho dar pasakė irgi, kad sakė, kai mano žaidėjai sužais gerai, aš juos labai girsiu, bet kadangi jūs labai daug apie viską žinote, tai kad dar daugiau nesužinotumėte, tai aš jau, kai jie sužais prastai, tai pasiliksiu tai savo. Ir sakė, toks bus mano bendravimas šiemet. Na, ir vėl čia kažkiek grįžta tas sakykime, era, kai buvo čia Chelsea paskutiniai metai ir vėl tas reinkarnacija tokia savotiška ir gali būt, kad vėl pas jį būna buvo. Pirmi sezonai labai geri, laimi trofėjus, tą patį Chelsea po 50 metų pertraukos atvedė į čempionų titulą, o po to kažkas atsitinka, galbūt jisai pradeda per gerai apie save galvoti, nors jis visada apie save labai labai gerai galvoja ir matėm, tai galbūt ir sutrukdė Manchesteriui prisitraukti naujų žaidėjus į Old Traffordą, nes na, tikrai medžio ypač daug gynėjo, bet nei vienas nepapildė komandos ir tas suklupimas toks, na, manau, kad gali psichologiškai tikrai gerai nepaveikto, Tottenhamas dvi pergalės, šeši taškai iš šešių galimų. Nežaidžia taip, sakykime, dar kaip mes buvome įpratę praėjusiais metais matyti, bet favoritas turbūt turėtų būti Tottenhamas, net, na, sakykime... Na, bet Tottenhamas svečiuose žaidžia, tai vėlgi po jau tokio suklupimo Manchesteris antrų rungtynių taip prastai sužais negali. Na, kol kas Manchesteris turi daug bedų, prastas prieš sezonas toksai irgi nebuvo geras, transferių langas buvo tragiškas, nieko nenusipirko, sulės vos laimėjo, išnešė sveiką kailį, prieš Brightoną praleido 3 įvarčius, na, tragiškai atrodo gynyba, aišku, ten Mourinho vėl kalba apie tai, kad nepavyko jam nusipirkti vidurio gynėjo, bet vėl, na, ir Lindelof, ir Bayi nusipirko pats Mourinho, na, tai vėl, jeigu tu perki žmonės, o po to sakai, kad tau neduoda dar kažko nupirkti, na, tai tu turi visų pirma prisimti, turbūt atsakomybę, kad tuo žaidėjus tu atsivedi. Jis niekada neprisims atsakomybės, matom ir buvo interviu ir prie sezoną, kad aš dabar tik vyr treneris, ne menedžeris, negaliu nieko pirkti ir taip toliau. Matom, kad ten viduj klubo irgi yra, nes na, pripratintas klubas prie pergalių, o tų pergalių jau senokai nėra, kai legendinis eras Aleksas nuėjo nuo podiumo. Matom, kad tam klubui gan sunku, kai sekasi. Ir Arsenalas dabar turbūt jau pergalių nematė šiame čempionate, privalo namuose laimėti savo rungtynes prieš West Hamą. Visi kiti, na, turbūt, kad galima tikėtis. Manchester City apskritai sezono startas, žiūrint į tvarkaraštį, tikrai su rimtesne komanda susitiks tik tai su top 6 komanda tik 7 ir 8 berods turė, tai... Labai geras laikas įsibėgėti komandai, tai iš tikrųjų, bet ir matom, kad ir įsibėgėja gerai, 8 įvarčiai per 2 rungtynes, na tai irgi daug ką pasako apie komandos pajėgumą, tikrai, kad ta realiausia pretendentė... Ir Liverpoolis dar mina ant kulnų. Liverpoolis taip pat sėkmingai žaidžia 2 pergalės, 6-0 toks įvarčių santykis, irgi daug ką pasako, 3 įvarčiai per rungtynes. Su Brightonu, atrodo, kad privalai laimėti ir vėl toliau, kaip sakyt, su tuo traukinuku bėgti jau nuo persekėtojų, bet išlikti šalia lyderių. Na? Na, iš tikrųjų, bus įdomu stebėti ir tą patį Arsenalą, kaip jis sugebės atsigauti, kaip jis įbėgėti, aišku, teko 2. Tarp favoritų priskiriami klubai jau pirmose rungtynėse. Taip, aš dar Arsenalo taip giljotinus dar nekiršiu, tikrai. Top dar... 6 bus. Taip, ar aukščiau klausimas, bet kol kas man patinka Emery darbas ir žiūrint, kad žaidimas šiek tiek keičiasi, matėme ir gražų įvartį į Chelsea vartus, ir paskaičiuota, kad beveik 20 perdamų iki įvarčio buvo atlikta tikslių ir nuo pat vartininko prasidėjo taka, na ir jeigu mes kažką panašaus matysime, tai Arsenalas tikrai, manyčiau, kad nepaslys ir į tą top 6 tai iššoks, ar aukščiau pamatysime, na, o dabar
dar pasižiūrėsime, kągi šiam savaitgaliui paruošė mūsų Olibet ekspertas Justas, kuris beje ir puikiai kol kas gaudosi ir fantasy reikaluose ir patars, ką reikia jums išrinkti ir kapitonų galbūt šiam savaitgaliui. Na taip, šį savaitgalį, šią savaitę vėl mūsų laukia daugybė įdomių futbolo rungtynių ir aš visų pirma norėčiau nusikelti į Italijos lygą, kur pasistengia turbūt organizatoriai ir turėsim visiškai nerealų itališko futbolo vakarą. Tai dvejos rungtynės, kur susitiks grandai prieš grandus ir visų pirma noriu pakalbėti, tai Juventus ir Lazio. Iš tikrųjų, galbūt pagal lažybų tikimybės šios rungtynės nėra tokios, kad baisiai įdomios, nes akivaizdus favoritai yra Juventusas, apie 70%, kad jie iškovos pergalę. Netgi realu, kad ta pergalė bus didesnė negu vieno įvarčio skirtumų, tačiau pažvelgus į tarpusavio komandų dvikovų istoriją, yra tam tikrų niuansų. Lazio yra pakankamai neparankus varžovas Juventusui, jie keičiasi pergalėmis ir kas įdomu, iš paskutinių keturių tarpusavio rungtynių net tris laimėjo išvykui žaidusi komanda, tad tai galėtų būti šioks toks Lazio galbūt pranašumas šioms rungtynėms. Na ir žinoma, visiems įdomu, kadagi pagaliau atsidarys Cristiano Ronaldo, tai šioms rungtynėms ta tikimybė yra apie 60%, tad manau tikrai galim tikėtis jau pagaliau, kad sulauksim jo įvarčio. Na ir tą patį vakarą kitos rungtynės irgi Italijoje Napoli prims Milano ekipą. Vėlgi apie Milaną kažką sunku dar kalbėti šiame sezone, jie pirmajame ture nežaidė dėl liūdnų priežasčių pakankamai. Napoli šventė pergalę, vėlgi čia rungtynio akivaizdus favoritas yra Napolis. Ne 60% kad laimės atrodytų prieš panašaus lygio komandą, tačiau vėlgi norėčiau paminėti tą tarpusavio rungtynių istoriją. Milanas negali veikti Napolio, paskutinios penkios rungtynės, trys Napolio pergalės, dvi lygiosios, vėlgi manau, kad čia irgi pergališkos Napolis. Na ir keliamės į vėlgi pabrėžiu įdomiausią turbūt lygą visiems, tai yra Anglijos lyga. Ir vėl gauname saldainį, desertą, nuostabios rungtynės Manchester United Tottenhamas. Pagal lažybų tikimybės praktiškai favoritų nėra, už visas baigtis yra virš 30%, galime tikėtis trijų įvarčių ir vėlgi labai įdomi tarpusavio rungtynių istorija. Komandos visiškai laimi kas antras rungtynės. Laimi Manchesteris, kitas Tottenhamas, kitas vėl Manchesteris, kitas Tottenhamas. Na ir jeigu remiantis šią logiką, tai turi laimėti Tottenhamas. Tačiau manau, jie neturėtų būti per daug laimingi dėl praėjusio turo Manchesterio patirto pralaimėjimo Brighton ekipai. Jeigu tai nėra kažkia komandos krizė, tai Manchesterio vyriukai turėtų būti pikti ir Tottenhamui bus tikrai labai sunku. Na, turbūt tiek, tai yra šios įdomiausios varžybos, kalbant apie europinį frontą. Na ir žinoma, lieka dar, gal aš jau nepabijosiu ir pasakyti, paskutinės rungtynės su lietuviškuoju atspalviu Europoje. Sūduva žais Glazge. Net nenoriu kalbėti apie tikimybės dėl kito etapo, vien rungtynių tikimybė, kad Celticas iškovos pergalę yra virš 90%. Manau, tiesiog pasidžiaukime puikiu Sūduvos sezonu ir nebeprognozuokime šių rungtynių baigties. Na ir Premier League Fantasy, taip, iš tikrųjų didelė garbė būti tokios didelės, garbingos lygos lyderių. Aišku, tik praėjo tik du turai. Na, manęs paprašė šiek tiek pasidalinti, aš nenoriu atskleisti visų savo paslapčių, tačiau turbūt visiems aišku, formuojant komandą reikia pradėti nuo dviejų žaidėjų. Jeigu neturi Salah ir Aguero, na, kovosi kažkur turbūt antroje pusėje, bet kokioje lygoje. O toliau, žinoma, žiūrim prieš ką žaidžia stiprios komandos, ieškom rungtynių, kur favoritai žaidžia namuose. Tada esam ramus, kad gynėjai ir vartininkai turės klinšytus, dedam kapitonų salą visam sezonu ir pamirštam kapitono mygtuką ir tai yra, manau, pagrindiniai raktai į sėkmę šio sezono fantasy. Futbolo lažybos. Olibet. Kas nenorite žiūrėti futbolo per televizorių, tai kviečiam į stadionus. A lygos čempionatas įsibėgėja, įdomus, jau perkopė antrą pusę, na ir sugrįžta vis daugiau klubų iš Europos į mūsų stadionus. Liko tik Sūduva, kurios laukia išvyka į Škotiją. Aišku, bus sunkiau įsijungti po tokių rungtynių, kaip Glazge, kur susirinka tiek žiūrovų ir po to ateis žais, pavyzdžiui, su Stumbrukui, nu, 200 žiūrovų ir visi pažįstami. Tai tikrai bus sunku. Šį savaitgalį vienerios rungtynės žaidžia Atlantas su Stumbru ir Stumbras pergalės atveju susigražins
trečią vietą, į kurią pakilo Trakai dabar. Taip, Stumbras, na, sakykime, baigė savo pergalių kelią, buvo 5 pergalės iš eilės, Vilniaus Žalgiris nuvyko į Kauną, ten buvo ir Vilniaus Žalgiriečių fanų tokių kalbų, kad vienas iš pirmųjų kartų, kai važiuojam į Kauną, ir, na, yra minčių, kad galbūt ir nebus tos pergalės, bet pergalė visgi į Vilnių sugrįžo, vilniečiams, aišku, jos labai reikėjo. Tuo pačiu ir Trakai pasinaudojo Stumbro kluptelėjimu, iškovojo jau trečią pergalę iš eilės, Trakai taip neblogai pasistiprino sezono eigoje, susipirko tikrai nemažai, susikvietė galbūt taip, labiau reikėtų sakyti, nemažai žaidėjų iš ir to paties Atlanto, tas pats Donatas Kazlauskas, matome, pelnė pergalingą įvartį rungtynėse su Kauno Žalgiriu, pačioje rungtynių pabaigoje ir atrodo, kad Trakai po truputį lipo link tos trečiosios vietos ir čia žinant, kad Stumbras prarado keletą savo lyderių, vieni išvažiavo į Portugaliją, kiti pabėgo iš klubo, taip, nesibaigiančios istorijos, tai iš tikrųjų, na, aš manau, kad Trakai tikrai turėtų užtikrintai pasiimti medalius, nes vis dėlto pradžia sezono buvo labai sunki, labai blanki, pasikeitė treneriai ir matom visai kitas žaidimas, tikrai ir Europoje sėkmingai žaidė Trakai ir dabar jie sugrįžo palaipsniui, kažkaip viskas gerai jam klostos ir manau, kad Stumbras neišlaikys to tempo, no Žalgiris Sūduva intriga sugrįžta, 5 taškai, dabar abi komandos sužaidė lygi rungtynių ir tie 5 taškai čia tarpusavio rungtynės vienas ir galėjau žiūrėti, kad na, to skirtumo kaip ir nebeliko. Tarpusavio lieka dar nemažai, dar žais ir šeštajame rate, mes žinome, atsiprašau, penktajame rate, kur liks 6 komandos, na taip pat dar ir taurėje tarpusavio dvikova, tai matysime tikrai, laukia, dar daug gražaus futbolo. Viena komanda kitą puikiai pažįsta, na ir aišku, Sūduvai bus sunku sugrįžti į lygą. Aš prisimenu kiekvieną klubą, kai tu stebi ir Europoje ypač toliau nueina, kai susitinka su tais klubais, kur daug žiūrovų, kitos emocijos, tu prieš kiekvienas rungtynės žaidėjas nusiteikė visai kitaip Europoje negu lygoje. Ir kai tu iš ten 20, pavyzdžiui, tūkstančių žiūrovų stadiono grįžti į 200 sirgalių stadioną, na, tau būna tos, ai, nu, vis tiek čia laimėsim, čia žaisim, na, ir to kartais pritrūksta to psichologinio nusiteikimo, kad tu iškovotum pergalę ir tie taškai labai lengvai išbarstomi, prisiminkim praėjusį sezoną, kai Žalgiris tokį didelį skirtumą, tokį pranašumą turėjo prieš Sūduvą, bet jį išbarstė ir Sūduva tapo čempionu. Vienintelis galbūt pliusas yra tas, kad rinktinės pertrauka jau netoli ir tie žaidėjai grįš, galbūt sužais vienerias rungtynes, galbūt net nespės lygoje sužaisti, galbūt tik tai taurės rungtynes spės sužaisti ir jau keliaus į rinktinės. Tai čia bus to tokia pertrauka ir galbūt jau taip reinkarnuosis ir sugrįš jau į tą tikrąją savo būseną ir vėl, jeigu žais su Žalgiriu, tarkim, na, tai tada motivacijos netrūks, bet čia labiau kalba yra apie tas žemesnės komandas, kurias žinome, kad susiduria ir su tam tikromis problemomis ir, na, pamatysime. Čempionato, manau, kad pabaiga bus labai intriguojanti ir kol kas neaiškus visiškai medalių nei likimas, nei čempionų likimas. Taip, kad lankykite stadionuose ne tik Europos taurėse, bet ir A lygoje ir palaikykite mūsų klubus. Futbolo lažybos. Olibet. Na ir laidos pabaigoje jūsų laukia prizai, kaip visada, laida Vieni vartai, dovanojams prizus, ačiū, kad žiūrite ir atsidėkojame dovanomis. Tai kamulį laimėjo Norius, kuris atsiuntė labai išmaikščią Dele Alli foto, kaip Dele Alli švenčia įvarčius ir už tai gauna Norius kamulį. Dele Alli, matėme, jau pakėlė viską į naują lygį, dabar bus labai sunku atkartoti, taip pat čempionų burgeriai, Olibet čia bare laimėjo Mindaugas Kariniauskas, kuris surinko daugiausiai taškų fantasy lygos sėkmės pranašai paskyroje, na, o naują kamulį mes atiduosime žmogui, kuris atspės tikslų rungtynių tarp Celtico ir Sūduvos Glazge rungtynių baigti, taigi spėkite, siūskite mums savo variantus ir laimėkite prizus. Jei man reiktų spėti, sakyčiau 0-1. Labai tikiuosi. Sėkmės Sūduvai, sėkmės jums ir pasimatysime po savaitės. Aš sakau 2-2. Iki. Futbolo lažybos. Olibet.